Labas rytas. Pasidalinsiu patirtimi, kaip pasidaryti laiptus į kūdrą. Į bet kurią kūdrą. Tai gali būti status krantai ir nuožulnus. Nu, visai status gal nebūna labai jau tokie. Vis tiek reikia kažkokius nuožulnesnius padaryti. Šiaip mūsų kūdra yra su dviejais krantais. Pirmas krantas buvo iškastas tiesiog beveik statmenai. Ir mes jį dar aplinkui apkasim, va, galima palipti, va, tai koks geras metras ir tada jau. Tai va, tai tokia saugesnė kūdra, kad jeigu reikėtų kažkam išlipti, tai vien moliuotų krantų būtų sudėtinga tai padaryti. Va, ir po kurio laiko sumastėm, kaip padaryti laiptus. Į kūdrą, jie labai praktiški. Žinot, mediniai ir supūna, ir slidus būna. Čia jūs panaudojate padangas, išpjaunate vidurius su peiliuku paprastu. To, kur, nu, tokie ašmenėliai tokie parsiduoda, žodžiu. Viskas, su gulšiuku išlyginat padangą, lygiai padedat, pripilat žvyro. Ir nudažot. Viskas. 300 metų. Niekas nepūna. Tai čia teoriškai. 300 metų. Čia teoriškai skaičiavimai. Iš tikrųjų, realiai daugiau. Taigi, parodysiu dar vienus. Kūdra kvadratinė. Tai padarėm iš keturių pusių laiptus. Pirmi laiptai buvo tai va tokie va, betoniniai, iš laiptinės, iš daugiau šinamo laiptinės, tris tos tokius sudėjom segmentus. Va, o šitie žvyro laiptai, nu žinot, tai fantastika, visur gali padaryti. Jis va, su kitie, kaip cementas gaunasi tas žvyras. Gali prieiti, gali va, plaukti, nerti. Dar iš kitos pusės parodysim. Visokios padangos tinka. Ir traktorių, ir visokių mašinų, automobilių. Iš karto vanduo. Kada nusenka kūdra, tai labai patogu daryti laiptus. Pagal vandens lygį. Paskui jeigu pakyla. Sėkmės laiptų gamyboje.